Tvarko, mano vardas Gediminas ir šiandien kalbėsime apie tris svarbius faktorius versle. Tai yra paprastumas, entuziazmas ir greitis. Šitus tris dalykus aš išmokau iš savo mentorės Irenos Oliver ir šiek tiek gal šiandien aš savo interpretaciją pasakysiu šitų trijų dalykų, bet ir kodėl manau, kad jie yra svarbus jūsų versle ir norint pasiekti gerus rezultatus, tikrai verta juos atsižvelgti ir pagalvoti, ar tie trys faktoriai yra jūsų versle šiai dienai. Tvarkoj. Tai pirmas, būtent faktorius yra paprastumas. Tai kodėl paprastumas yra svarbu? Na, kaip ir žinom, tinkliniai rinkodaroj svarbiausias dalykas turbūt yra duplikacija. Reiškia, mūsų verslo augimas. Nes jeigu jūs esate tik tai vienas žmogus šitam versle, labai daug vienas nepadarysit. Reiškia, reikia, kad daugiau žmonių būtų versle. Reiškia, tokiu būdu jūs turite pakviesti žmonės, kurie pakvies kitus žmonės, kurie pakvies kitus žmonės. Ir tokiu būdu jūsų verslas gali aukti, kur jūs pasieksite aukštus lygius, didelės pajamas, automobilius ir panašiai. Bet kad visa tai įvyktų, verslas, reiškia, turi būti duplikuojamas. Reiškia, visi turi sugebėti tą verslą daryti ir padaryti tai, ką jūs darote. Ir būtent dėl to tinklinėje rinkodaroje svarbu ne tai, kas veikia, bet tai, kas duplikuojama. Nes gali būti, kad jūs turite tokį stilių, kuris vadinasi neperdodamas stilius. Reiškia, ką jūs darote, duoda jums rezultatus, bet niekas kitas to negali pakartoti. Čia yra problema. Dėl to, kad tada jūsų verslas negali aukti toliau. Reiškia, jūs esate vienintelis žmogus, kuris gali padaryti, būtent arba gali gauti rezultatą, kiti to negali. Dėl to būtent svarbu, kad versle būtų paprastumas. Reiškia, jūs turite sugebėti paaiškinti savo verslą 8 metų vaikui ir jisai teoriškai turėtų sugebėti daryti tai, ką jūs darote, kad jūsų verslas galėtų aukti. Dėl to vienas iš svarbiausių dalykų yra, kaip jūs pristatote verslą. Reiškia, kaip nauji žmonės pamato jūsų verslą. Ir dažnai mes norime viską daryti patys, taip, norim daryti prezentaciją, norim paaiškinti žmogui ir panašiai. Bet čia ir yra būtent problema, čia ir iškyla keblumai. Dėl ko? Dėl to, kad jūs gali būti, kad jūs esate labai geras prezenteris, jūs labai gerai pristatote verslą, viską išaiškinate, visus produktus, kompaniją, marketingo planą, kaip galime uždirbti ir panašiai. Ir viskas, nieko nėra blogo. Bet problema tame, kad žmogus, kuris sėdi prieš jūs ir klauso to pristatymo, didelis šansas, kad jisai galvoja, aš to nesugebėčiau padaryti. Arba jisai žiūri visą tai ir galvoja, man dabar visą tai reikės išmokti, man reikės žinoti, kokie tie ingredientai kiekvienam produkte ir kiek tenai lygių yra ir kiek kiekvienas lygis gauna uždarbio ir panašiai ir panašiai. Tai yra per daug sudėtinga man. Aš nenoriu. Taip? Ir reiškia, tokiu būdu tada jūsų verslas negali aukti. Nes jūs darote superinę prezentaciją, bet niekas nenori prisijungti prie jūsų verslo, nes visi galvoja, kad tai bus per daug sudėtinga. Dėl to, kai jūs pristatote verslą, jūs visada turite arba rodyti video, arba naudoti skaidrėmis, arba skaityti iš kažkokio bukleto, arba pristatyti savo sponsorių. Taip, ir jūsų sponsorius papasakoja apie verslą. Dėl ko? Dėl to, kad, sakykime, jeigu aš susitikau žmogų, kuris domisi užsidirbti papildomai ar domisi verslu panašiai, mes atsisėdam, aš įsitraukiu telefoną ar planšetę ar kompiuterį ir paleidžiu video. 10, 12, 15 minučių video. Taip, paleidžiu, jisai peržiūrim tą video kartu ir sustabdau tą video pačioje pabaigoje. Taip, dabar tas žmogus žiūrėdamas tą video gali galvoti, aha, jisai ką padarė, jisai tiesiog atsisėdo su manim ir paleido video. Aš irgi galiu kitiems žmonėms video parodyti. Taip, tai yra duplikuojama. Net 8 metų vaikas galėtų atsidaryti kompiuterį ir paleisti video ir jį sustabdyti gale. Taip, reiškia, tai yra, tada sistema tampa ant tiek paprasta, kad kiekvienas žmogus gali padaryti tai. Taip? Tai yra pakvietimas žmonių į verslą. Toliau, kaip tie žmonės pradės verslą. Vėlgi, iš kur jie gaus informaciją, kaip jie bus apmokomi. Vėlgi, galima sakyti, taip, aš juos viską išmokinsiu pats, taip, susitiksiu su jais, viską jiems rodysiu, viską jiems aiškinsiu ir panašiai. Bet pirmas dalykas, tai užtrunka daug laiko, jeigu jūs norite kiekvieną individualų žmogų, kuris prisijungia prie komandos, viską patys nuo pradžių iki pabaigos išmokinti. Taip, antras dalykas, vėlgi, tai yra neduplikuojama. Jūs galbūt esate labai geras mokytojas, viską labai gerai paaiškinsit ir panašiai, bet tas žmogus žiūri į jūs ir galvoja, aš nesugebėsiu to išmokinti savo pakviestų žmonių. Taip, kur vėlgi iškyla problema. Reiškia, vėlgi dėl to
apmokymai turėtų būti arba video medžiaga, arba audio medžiaga, arba kažkokia literatūra, kurią gali persiskaityti žmogus pats, arba kažkokie apmokymai kompanijos organizuojami, kur žmogus gali nueiti kartu su jumis, bet būtent jam nereikia, jis nemato, kad jūs visą tai padarote. Taip, aiškis tokiu būdu, jisai žiūrėdamas į tai gali suprasti, kad tvarkoja ir aš galiu nusiųsti savo komandos narius į šitą tinklalapį, kad jie peržiūrėtų video apmokymus. Arba aš galiu irgi kiekvieną antradienį pakviesti savo komandos narius, kurie klausytų webinarą. Arba aš galiu pakviesti žmonės į konferenciją ar į apmokymus ar panašiai. Arba aš galiu žmonėms duoti būtent bukletus apie kiekvieną skatinimo programą ir panašiai, ir jie gali lygiai taip pat patys persiskaityti. Taip, aiškiai, vėlgi tai turi būti kažkokia sistema, kur kiekvienas žmogus pats gali save išmokinti. Pats gali naudodamasis tais įrankiais pradėti verslą, daryti verslą ir toliau progresuoti verslą ir panašiai. Taip? Tai dėl to būtent yra svarbu paprastumas. Tai pagalvokite būtent, kas jūsų versle veikia, kas neveikia. Galbūt šiuo metu jums sunku kurti komandą. Galbūt žmonės pradeda, bet jie nieko nedaro. Galbūt jie pradeda, bet jie po kurio laiko išeina iš verslo. Panašiai, kažkur yra būtent trūksta tos duplikacijos, kažkodėl neauga tas verslas. Tai dažna priežastis gali būti, kad kažką mes per daug sukomplikavom. Kažkuriame žingsnelė, kažkurioje dalyje mūsų verslo nėra to paprastumo. Kažkur tampa komplikuota, kur žmonės paprasčiausiai arba jie gauna per daug informacijos, arba jie gauna nepakankamai informacijos, arba kažkas vyksta, kur jie nesugeba toliau daryti tą patį, ką jūs darote. Taip? Dėl to reikia svarbu pagalvoti, kaip aš prisijungiau prie kompanijos, ką aš mačiau, kaip nuo ko aš pradėjau, kaip aš pradėjau dirbti panašiai ir tą pačią informaciją stengtis perduoti žmonėms būtent kažkokiu tai būdu, kuri būtų duplikuojama, taip, kad visi, jie galėtų lygiai taip pat perduoti savo žmonėms ir jų žmonės savo žmonėms ir panašiai. Tai yra pirmas žingsnelis, paprastumas. Taip, tai tikiuosi, kad jūsų versle yra labai geras paprastumas, kad kiekvienas žmogus sugebės tai daryti, taip, ir bus duplikuojamas verslas. Tvarkoj. Antras žingsnelis. Antras žingsnelis tai yra entuziazmas, taip, tai yra energija. Ir vėlgi, dėl ko svarbu ta energija? Dėl to, kad būtent jinai sukuria atmosferą, jinai sukuria visą būtent lygį jūsų verslo. Taip, jūs kaip lyderis, būtent jūsų energijos lygis nustatys jūsų komandos energijos lygį. Tai vėlgi, pirmas dalykas, kaip aš visada sakau, pardavimai. Pardavimai yra nieko daugiau, tai yra tiesiog perdavimas jausmo. Tai yra tiesiog jausmo perdavimas. Ką tai reiškia? Jeigu aš noriu, kad tu nusipirktum šį produktą, jeigu aš priversiu tave pasijausti taip, kaip aš jaučiuosi dėl šito produkto, tu jį nusipirksi. Jeigu aš priversiu tave pasijausti dėl šito verslo taip, kaip aš jaučiuosi dėl šito verslo, tu tikrai prisijungsi prie šito verslo. Reiškia, mano darbas perduoti tą emociją, perduoti tą jausmą. Ir būtent dažnai, galbūt ne visada, bet labai labai dažnai lyderiai, kurie pasiekia daug, kurie pastato didelės komandas ir panašiai, jie turi labai daug entuziazmo. Jie būtent patys tiki tą idėją, patys tiki misiją, patys tiki verslo modelių, patys tiki kompaniją, patys tiki šitą industriją ir jie būtent tuo tikėjimu užkrečia kitus žmonės. Būtent tokiu būdu jie to entuziazmo, tos energijos turi daugiau už visus kitus. Ir būtent tokiu būdu jie juos taip pat užkrečia tą pačią energiją. Ir žmonės sako, žinai ką, kartais būna net matom naujų žmonės, kurie pradeda verslę, ir jie turi tiek daug entuziazmo, kad prie jų žmonės prisijungia, jie, sakykime, daro pristatymą ir jie šneka, nusišneka, nelabai teisingai paaiškina viską, taip toliau. Bet žmogus žiūri į tą žmogų ir sako, aš nelabai suprantu, ką tu čia darai, bet aš noriu prisijungti prie tavo komandos, nes aš matau, kiek tu užsidegęs, aš noriu keliauti ten, kur tu nukeliausi. Taip, reiškia, kartais jie tiesiog tuo entuziazmu užkrečia žmonės ir žmonės prisijungia vien tik dėl tos energijos, ne dėl kažkokių skaičių, statistikų ar panašiai ar panašiai. Žmonės tiesiog mato, kad čia kažkas bus, kad čia kažkokia idėja yra ir panašiai. Ir dėl to svarbu būtent turėti tą entuziazmą. Nes vėlgi, jeigu tu netiki tuo, ką tu darai, tada koks šansas, kad kiti žmonės tikės to dalyku. Jeigu tu nesi susižavėjęs tą kompaniją, kodėl tada kiti turėtų susižavėti? Jeigu tu nesi užsidegęs dėl šito verslo modelio, kodėl kiti žmonės turėtų užsidegti dėl jo, taip? Tai būtent, vėlgi, jeigu jūs pristatydienami verslą, šnekėdami su žmonėm apie savo verslą panašiai, jeigu jūs negaunate tokių komplimentų, kaip, wow, tu labai tiki to, arba wow, tu labai užsidegus to panašiai, tai reiškia, kažko galbūt biškelį trūksta. Jūs patys galbūt dar pilnai, kaip sakau, pats sunkiausias pardavimas, tai pirmiausia parduoti savo tą idėją, taip ar tą konceptą. Tai pirmiausia, jūs turite patys įtikėti to verslo modelį, įtikėti to, kad jūs pasieksite tą rezultatą, kurį jūs norite ir panašiai.
tada, kai jūs patys savo pardavė tą idėją, tada bus kur kas lengviau kitiems žmonėms parduoti. Bet jeigu jūs laikote vieną koją čia, vieną čia, reiškia, šiek tiek bandau verslą, bet aš vis tiek dar turiu darbą, ar aš šiek tiek bandau verslą, bet jeigu ir nepasiseks, tai nieko tokio, tada reiškia, jūs pilnai savęs neinvestavote dar į tą verslą ir tokiu būdu sunku tada kitus žmonės įtikinti. Reiškia, tu turi pats, nesvarbu, ar tu turi kitą darbą, ar tu studijuoji, ar tu esi šeimos galva ar panašiai, neturi reikšmės, bet jeigu tu nusprendi daryti verslą, tu turi jį daryti būtent, kad ir jam skiri valandą, dvi ar tris, bet visapusiškai, reiškia, tu tą laiką tikrai šiuntai paskiri savo verslą ir panašiai. Ir tokiu būdu, reiškia, tada atsiranda tas entuziazmas, atsiranda ta energija ir patys mes norim. Taip pat, norint galbūt padidinti tą entuziazmą, padidinti tą energiją, pasiekti aukštesnius tos rezultatus, irgi svarbu būtent užsibriežti tikslus. Rasti, kai sako, tavo kodėl. Nes kaip yra tik tai maža dalis. Dauguma žmonių, kai pradeda verslą, jie įsivaizduoja, kad svarbiausia dalis tai išmokti, kaip daryti verslą. Ir iš tikrųjų, mūsų verslas yra ant tiek paprastas, kad, kaip ir sakiau, 8 metų vaikas galėtų daryti tokį verslą. Taip, nes kompanija realiai pasirūpina už mus viskuo. Kompanija pasirūpina produkto gamybą, kompanija pasirūpina siuntimų produktų, kompanija pasirūpina visą buhalteriją, atlyginimų išmokėjimų, kompanija pasirūpina visais draudimais, visko. Reiškia, kompanija pasirūpina absoliučiai viskuo. Vienintelis dalykas, ką mums reikia daryti, žmogus sakyti, va, pažiūrėk video, va, susipažink su mano sponsorium, va, ateik į prezentaciją. Taip, viskas, visas mūsų darbas yra pastatyti žmonės prieš prezentaciją. Taip. Viskas. Ir kurti būtent komandą. Tai yra visas mūsų darbas. Visa kita kompanija padaro už mus. Taip? Tai būtent svarbu tada užsibriežti kažkokį tikslą. Taip? Nes jeigu mes neturime jokio tikslo, tada mes neturime, kaip sakant, krypties jokios, kurie mes judam. Tikslai tai yra, kaip sakau, visą laiką futbolo, jeigu žaidimą pažiūrim, tai vartai būtent yra mūsų tikslai. Būtent vartai futbolo žaidime duoda krypti tam žaidimui. Arba visi bėga link vienų vartų, arba visi bėga link kitų vartų. Įsivaizduokit, jeigu tuos vartus mes nuimtume iš to žaidimo ir tiesiog turime 20 dabar žmonių lakstančių po lauką su kamuoliu. Nelabai įdomu žiūrėti, nes nėra jokios krypties, nėra jokio tikslo tam žaidime. Taip, lygiai tas pats ir mūsų gyvenime. Dažnai daug žmonių gyvena be tikslo. Reiškia, jeigu tu esi neturi jokio tikslo, neužsibrėžęs jokio tikslo versle, asmeniniam gyvenime ar panašiai, tada labai sunku tau jį pasiekti. Kaip sakant, tu nepataikysi į taikinį, kurio tu nematai. Aišku, dėl to svarbu vėlgi užsibrėžti kažkokį tikslą, kuris būtent jūs išversti iš lovos iš ryto, kurio jūs lauksite, nesulauksite, kada jūs pasieksite tą dalyką. Ir tokiu būdu tada vėlgi atsiras daugiau tų užsidegimo, daugiau to noro. Ir kiekvienam yra skirtingai. Vienam žmogui tas tikslas gali būti kažkoks prabangus automobilis. Kitam kažkoks pripažinimas, gauti kažkokį pripažinimą užlipt ant scenos ir taip toliau. Trečiam tai gali būti pinigai. Vertė kažkokia išraiška, galbūt tam tikrą pinigų sumą uždirbti kiekvieną mėnesį arba tam tikrą sumą pinigų turėti banke. Kitam galbūt tai bus nupirkti namą, kitam bus galbūt padėti savo šeimai, kitam galbūt bus kažkaip padėti bažnyčiai ar kažkokiai labdaringai veiklai. Kiekvienas iš mūsų mes turim skirtingus pomėgius, skirtingus tikslus, skirtingus troškimus. Tai svarbu būtent paskirti šiek tiek laiko, būtent pagalvoti, kas yra man svarbiausia gyvenime. Ką man šitas verslas galėtų tokio duoti, kas visiškai kardinaliai pakeistų gyvenimą. Taip? Ir būtent tai įvertinus, tada užsibriežti tą tikslą, kad jo siekti. Nes tokiu būdu, kai jūs turite tą misiją, kai jūs turite tą tikslą, tada ir kiti žmonės prisijungs prie jūsų, kai jie mato, kad jūs žinot, kur jūs keliaujate. Bet dažnai, jeigu mes nežinom, kur mes keliaujam, vieną dieną mes darom tą, kitą dieną tą, trečią dieną tą, tada ir mūsų tie potencialūs komandos nariai ar jau esami komandos nariai nelabai supranta. Ką tas mano lyderis, kadangi mano lyderis nežino, kur jis eina, dėl to ir aš nelabai žinau, kur einu. Ir tokiu būdu tada tampa problema vėlgi. Dėl to vėlgi pagalvokit apie pačius didžiausius lyderius istorijoje. Ar tai būtų pozityvūs žmonės, kurie labai daug gero padarė, ar nelabai pozityvūs, negatyvūs žmonės, kurie labai daug blogo padarė pasaulyje. Visi jie turėjo labai aiškią misiją. Visi jie turėjo labai aiškią idėją, ką jie nori pasiekti. Ir tada jie užkrėtė labai daug žmonių, kai kurie iš jų tūkstančius ar net milijonų žmonių, sekti paskui juos ir daryti tuos gerus arba nelabai gerus dalykus. Taip? Bet jeigu tie žmonės patys būtų neturėję tikslo ar idėjos, tokiu būdu ir tie žmonės visi nebūtų prie jų prisijungę ir panašiai. Dėl to vėlgi svarbu, būtent kaip lyderis, jeigu tu nori pastatyti didžiulį verslą ir panašiai, turi žinoti, kur tu keliauji, turi žinoti, kokia tavo misija.
kad tu jie galėtum tada dalinti su tai savo komandos nariais, kad va, mes darom šitą, mes siekiam šito, va, va, kaip komanda mes padarysim šitą dalyką, tokią apyvartą, ar tokią kvalifikaciją, ar tokią kažką. Tokiu būdu žmonės mato tada, kad tu tiksliai žinai, kur tu keliauji. Tai antras dalykas būtent yra entuziazmas. Na ir paskutinis dalykas yra greitis. Ir dėl ko greitis yra svarbus? Kaip vienas mano mėgstamiausių tinklinės rinkodaros mokytojų Eric Worre sako, sėkmė mėgsta greitį. Dėl ko? Dėl to, kad vėlgi, tokio tipo verslą mes galim daryti greitai arba lietai, taip? Mes galim daryti labai lietai, taip? Mes ateinam ir kviečiam po vieną žmogų į mėnesį, taip? Ar po vieną žmogų kas tris mėnesius, taip? Bet tokiu būdu mums užtruks taip ilgai pasiekti tos rezultatus, kad didelis šansas, kad mes jų niekados net nepamatysim. Didelis šansas, kad mes pasiduosim dar prieš tiems rezultatams atėjant. Paprasčiausiai, kadangi tai vyksta taip lietai, mums mes patys prarandam tą entuziazmą, prarandam tą energiją, prarandam tą viltį, kad čia kažkas kažkada nors gausis ir mes tiesiog metam tą idėją, metam tą verslą ir tiesiog sakom, žinai ką, gal aš tada tiesiog darysiu darbą paprastai ir viskas. Taip? Ir aiškiai, tokiu būdu, kai mes darom lietai, dažniausiai tas lietumas užsmaugia tą mūsų verslą, užsmaugia tą momentą. O būtent jeigu mes pradedam daryti greitai, sakykime, pradedam kalbinti po 3, 4, 5 žmonės per dieną, pradedam pasirašinėti po 2, 3, 4, 5 žmonės per savaitę, tokiu būdu galbūt kelias, keliolita, galbūt kelias 10 žmonių prisijungia per mėnesį, tokiu būdu mūsų verslas tada pradeda įgauti pagreitį, arba angliškai vadinasi momentum. Būtent tas sniego rutulio efektas, kai sniego rutulis mažiukas pradeda ristis nuo kalno, jisai dar mažiukas, bet kuo toliau, tuo jisai didėja, tuo daugiau sniego pradeda su savim ir galėjau mes turime sniego griūti, taip, kuri gali nušluoti namus ir kaimus ir panašiai. Lygiai tas pats ir versle. Jeigu mes sugebame savo verslą davesti iki to momento, iki to pagreičio, tada kur kas greičiau viskas pradaugo. Nes tada mes kviečiam žmonės, mūsų žmonės kviečia kitus žmonės, jų žmonės kviečia kitus žmonės, apyvarta auga ir tokiu būdu mes patys tada įgaunam daug daugiau to entuziazmo, tos drąsos, to noro daryti, lygiai taip pat žmonės užsikrečia to pačiu ir tai sukuria tokį grandinį efektą, kur būtent rezultatai duoda daugiau entuziazmo, tas entuziazmas duoda daugiau rezultatų, kas vėl duoda daugiau entuziazmo ir tokiu būdu visas verslas pradeda augti. Bet tai vyksta dažniausiai. Turbūt beveik visada, tik tai, kai mes tai darome greitai. Taip, jeigu mes darom iš lėto, parduodam vieną produktą į mėnesį, pakviečiam vieną žmogų per mėnesį, tokiu būdu neįmanoma pačiam įgauti tos energijos ir to entuziazmo ir kitus žmonės užkrėsti jo. Nes tai yra tiesiog per lėtas procesas. Bet tai nereiškia, kad, bet tai jeigu aš buvau jau prisijungęs prie verslo prieš 3 mėnesius, prieš 6 ar prieš metus laiko ar prieš porą metų ir neįvyko to būtent to momento, tai viskas, reiškia, mano verslas jau baigtas. Tai nereiškia tai. Jūs galite sukurti tą, būtent tą, kaip sakykime, proveržį energijos, taip? Paprasčiausiai užsibrėždami, sakykime, 30 dienų planą. Arba 60 dienų planą, arba 90 dienų planą, taip? Pasakyti, kad ateinančius 3 mėnesius aš viską pašalinsiu iš savo dienotvarkės, kas nesusijęs su mano verslu, ir 100% pasinersiu, kad kuo daugiau žmonių prikviest, kuo daugiau prezentacijų padaryti, kuo daugiau produkto parduot, kuo daugiau žmonių įtraukti, kuo daugiau jų apmokyti, kad jie irgi kuo daugiau įtrauktų, kad va būtent per ateinančias 30 dienų, ar per ateinančias 2 mėnesius, ar 3 mėnesius, aš tiesiog savo energijos lygį paimsiu nuo 2 ar 3, kur yra dabar, iki 10, taip, ir tokiu būdu sukursiu tą momentą. Dažniausiai būtent klausantis va lyderių iš industrijos, kurie jau daug, daug metų dirba tokiam versle ir panašiai, jų karjeroje jie dažniausiai gali pasakyti, kad didumą pinigų, kuriuos jie uždirba šiandien, jie gali priskirti būtent va tiems energijos pliūpsniams. Ir per, jeigu žmogus versle jau buvo 10, 15, 20, kai kurie iš jų 30 metų tinkliniai rinkodarai, tai jų karjeroje nebuvo vienas tas pliūpsnis. Buvo galbūt 30 dienų vieną kartą pavarę. Tada verslas pradėjo judėti į priekį. Tada galbūt po kelių mėnesių dar 30 dienų kažkokį iššūkį padarė. Tada galbūt po kokių 6 mėnesių dar 30 dienų iššūkį padarė. Tokiu būdu vis jie sukuria efektyviai tą ugnį, vis sukuria efektyviai tą visą būtent momentą. Ir tokiu būdu tas verslas vis tada gali paaugti aukštyn, paaugti aukštyn. Nes jeigu mes darom tą patį, tai dažniausiai tas verslas ir bus tam pačiam lygiai. Norint, kad jisai šokteltų į viršų, mums kartais reikia įdėti tą ekstra, daugiau tos energijos, daugiau to laiko ir panašiai. Tai tiesiog patys galim susiplanuoti. Dažnai mes esam užsiemę, žinoma, turim darbus, turim vaikus, turim šeimas ir panašiai. Ir atrodo, kad oi, neįmanoma. Bet iš tikrųjų viskas įmanoma. Galim tiesiog atsisėsti ir susiplanuoti. Va, atėjantį mėnesį aš noriu šiek tiek
sudrebinti žemę savo verslę, sudrebinti būtent savo kompaniją. Taip, ir aš paimsiu ir per ateinančias 30 dienų tada aš pašalinu viską. Galbūt mažiau eisiu pas draugus, mažiau televizorių žiūrėsiu, mažiau filmų žiūrėsiu, panašiai, ir paskirsiu kuo daugiau laiko savo verslu ir susiplanuoju iš anksto. Aš va, tokiu būdu ieškosiu žmonių, čia darysiu prezentacijas, nuvažiuosiu pas tą ir aną. Aiškiai, susiplanuoju iš anksto visą tą mėnesį prieš jam prasidant ir tada atakuoji. Ir būtent tas 30 dienų sukuri tą greitį, įdedi to greičiu. Ir tada būtent tavo verslas gali kaip tas lėktuvas pakilti būtent nuo to tako. Nes, sako, lėktuvas kai kyla, neužteks nei 20% greičio, nei 40, nei 60, nei 80. Reikia 100% greičio, kad lėktuvas atsiplėštų nuo to tako. Ir jau kai jisai pakilo į orą, tada mes galime atsitraukti ir jau tas tada lėktuvas, kaip sakom, krūzina ore, taip, jau kada mes jau jį iškėlėm. Bet pradžioje reikia 100% įdėti tos energijos, kad jis atsiplėštų nuo žemės. Lygiai taip pat ir mūsų verslas. Kad jis atsiplėštų nuo žemės, reikia įdėti tą energijos pliūpsnį. Paskiau, aišku, galbūt ne visada palaikysi tokį tempą, bet bent jau pradžioje tikrai reikia įdėti tą darbą. Na va, tai yra mūsų trys raktai verslo sėkmiai. Tikiuosi, kad jie buvo naudingi, tikiuosi, gavote naudos. Jeigu taip, tai galite pasidalinti šio video su kitais žmonėmis, šiomis idėjomis galbūt su savo komandos nariais. Ačiū, kad prisijungėte.